Labas ir Labas, draugai. Labas. Kaip laikotės? Puikiai, puikiai, labai įdomios paskaitos, iš tikrųjų buvo skirtingos labai, net tai buvo smagu pamatyti du kampus. Ir dabar laukiam bombos. Supratau. Gerai. Jūs tokia man čia užduotį davėt, man jinai be abejo patinka, bet patys prisiprašėt, įsivaizduokit, neišmokti strategiškai ir kritiškai mąstyti. Tai malonu nebus. Čiagi nėra taip, kaip pasijausti geriau. Kaip būti laimingu, ne? Čia kritiškai, įsivaizduokit, strategiškai. Gerai, okei, okay. Ne, man tai patinka, čia mano tema, mano tema. Gerai, taigi labas visiems, ką nematau, kas prisijungia. Pradėsiu, turiu apie 10 temų tokių, tai bus tokie kaip jums, kaip insightai, ne? Ir tokia turiu seką, net savo pasižymėjau, dažniausiai tai nedarau, bet man pačiam dabar aš irgi taip mastau apie tai. Ir bus tikrai įdomu. Noriu pradėti labai įdomus dalykų, kurio pats permašiau dabar, va tik ką nesenai, kad, žinot, kada permašiau, kad išgirdau istoriją apie Picasso, aš jiems papasakosiu ir galbūt apie tai paliesim ir vaikus, ir kodėl mes tokie, kokie esame, nes tai yra svarbu. Taigi, tai, kokie mes esame, atsiliepia mūsų rezultatams, mūsų strateginio mąstymui. Bet pas Picasso atėjo moteris užsakovė ir sako, nu, nutapyk ten portretą ar paveikslą kažką, ne, aš nelabai gaudosiu. Ir sako, okei, okay, be problemų, sako, ten 50 minučių, sako, prašau, va, viskas, tavo, kaip gražu, kiek aš skolingas, sako, 10 tūkstančių dolerių. Ir jis sako, palauk, kaip supras 10 tūkstančių, tik 10 minučių darbo. Sako, ne, tu moki 10 tūkstančių už tai, kad aš 25 metus mokinausi piešti. Todėl aš čia savo taiko, viską, ką aš viską naudoju. Todėl ir savo sakau, ne, kad mes turime labai tydžiai klausyti žmonių, kurie turi kažkokius gyvenimo pasiekimus, nes jie sako, jums, žinot, ateina žodis, sukompresuota, bet sakykime, suspausta savo patirtį, vieną frazę. Įsivaizduokite, ateina žmogus, kuris, nu, nežinau, atsakingas už 10 tūkstančių darbuotojų. Ir jūs klausot jo, kaip surinkti svajonių komandą? Ir neklausot jo. Jis jums pasakys, nu, esmę, jis pasakys tą, ką jis ten klydo, mokinosi, ne? Nes jis turi faktą rezultatį. Nu, čia kaip ekspertai ir mokymų ir taip toliau. Čia nesvarbu, ekspertas kažkokioje srity. Čia nebūtinai, nu, ten, miliardierius ar ten dainininkas. Ekspertas kažkokioje srity, kuris gilinasi, daug metų tai daro. Ir aš taip, kadangi mane užkabino, tai turbūt aš kažkur irgi nežiūriu rimtai kažkokią tai patarimą žmonių, ne, ar mokytų, ar knygų ir taip toliau. Todėl labai siūlau rimtai žiūrėti tai, ką aš pasakysiu. Čia ne šiaip savo nuomonė. Nuomonė yra nieko verta, jeigu už to nėra patirties, jeigu už to nėra praktikos, suprantat. Todėl gaudykit insightus, pasižymėkit, užsirašykite, atrodys galbūt jie tokiai skirtingi, bet jie visiškai nukreipti į jūsų geresnės kokybės gyvenimą. Ok, sutariam? Gerai. O neteisi vėti ir niekas? Dar. Žinot, aš mėgstu tūsinti, kad būtų daug žmonių. Draugai, visada galite pasijungti pas mūsų vietą, tiesiog pakelti pasiruoškit kamerą ir galite pasijungti mums. Gerai. O kiek aš laiko turiu? Mane šiek tiek iki kelių. 3:15. Ajajai, gerai, važiuojam tada, viskas, važiuojam. Tai visada mažai, bet... Visada mažai, taip. Taip, taigi, pirmiausia, noriu pradėti nuo to, kad aš kreipiuosi iš tikrųjų tos, kas dabar mane klauso. Ne į pasaulį ir ne į tautą, o būtent į jūs. Ir šit, ką aš kalbu, tai skirta jums, nes jūs esat pažengę. Taigi, iš kart sakau, su jumis viskas gerai. Jūs nesat traumuoti, jūs nesat ten kažką turėję vaikystėje ar kažkokie netokie kokie. Jūs su jumis viskas gerai. Ką aš turiu minį? Vaikai visi gimsta vienodį. Ir manau, kad nepraktiškai, oi, turiu neteoretiškai arba ten nepraktiškai, realiai. Po to jos formuoja įvykiai. Tai yra aplinka ir įvykiai. Ir jie suformuoja jos, nu kaip suformuoja. Bet mes ateinam į gyvenimą ir pradedam save lyginti su kitais. Pradedam vėlgi klausyti vėl kitokių ir mums sako, kad mes nu, nepakankamai susikaupę, nežinau, tokie, anokie, ne taip turtingi, arba per mažai dirbama, per daug dirbama, arba per mažai laimingi, arba jau laikas šeima, arba laikas jau karjera. Tai mūsų visą laiką sako kiti žmonės, kurie tokie patys kaip mūsų,
alė traumuoti, tai yra jo suformavo kitokią aplinką. Ir mes bandom save sulaužyti. Tai yra tapti nu, kažkokiu kitu. Ir čia labai svarbu, todėl aš manau, kad nėra tų traumų. Čia tik tai, aišku, moraliniai visi dalykai, ne, tų visų psichiatrijos, psichologijos, taip toliau, kuriem yra, aišku, geras biznis, sakyti, o, tu patyrėjai vaikystį traumą ar ką. Nu, visi visko patyrė. Žinot, didžiausia trauma, norit pasakysiu visų jūsų? Norit? Vaikystės. Norit? Gerai. Pavyzdžiui, nu, aš bandysiu atspėti, manau, kad jūs tokie patys. Mano didžiausia trauma buvo vaikystė, kai buvau mažas, kad tėvai nedarė, ką aš noriu. Pagauna didėję, ne? Nenori mokyklą, nenori to, nori kramtuviškų, nori šakalukų. Tai yra trauma, ne? Nu, bet visiem taip buvo. Nu, tėvai nedaro, ką tu nori. Taigi, todėl, nusiraminkit ieškoti praeityje atsakymų. Jūs esate rezultatas praeities. Tai geriau startuoti iš čia, iš šiandien, nes iš praeities startuoti neįmanoma. Pradėti keis gyvenimą. Koks aš esu dabar? Bet čia svarbiausias toks PS, ne, būtų nežalojant savęs ir nekenkiant kitiem. Nežalojant tai yra, nu, neturint ten plus 100 kg, narkomanija, alkoholizmas, ne, ir taip toliau, depresijos, ne, šito nežalojant savęs, tada suformavo praeitys, tada reikia pagalbos. Bet čia, nu, mažai tokių žmonių, labai procentaliai mažai. Ir nekenkiant kitiems. Tai yra, kas yra kenkiant kitiems, kada mano gyvenimas pagerėja, kitų pablogėja. Ok, sutariam. Važiuom toliau. Reikia pripažinti tokį labai svarbų dalyką, jūs tą girdėjote, bet tai svarbu. Mes žmonės vienodi, visi suaugę, mes visi vienodi. Mes norime dviejų dalykų. Mes norime malonumų. Nu, sakykite, vat, kas nenori malonumų? Arba džiaugtis. Nu, niekas nepakels rankos, ne? Mūsų 50 nesakys, ne, man malonumų nereikia, ten skanaus maistas, gražius santykius, tai yra malonumas. Mes ieškom visą laiką, kaip save pamaloninti. Tai nėra blogai. Jau žaloja save žmogus, kuris sako, man nereikia, aš eisiu kentį. Čia jau problema. Bet visi, nu, žmonės, jie nori, taip, tokie, mes tokie. Tai puiku. Nu, o ką aš čia blogu? Viskas puiku. Skirtumas taip, viena malonumas milijardas, kitam 500, nu, eurų. Kitam gal ir 500 milijardų, ne? Arba vienam malonumas, nežinau, keliauti, būti to piligrimu, o kitam malonumas turėti 15 vaikų ten šeimą, ne? Dabar, kuris teisus? A, visi. Ir čia vėl problema. Ir todėl mes irgi lyginam save, ne? Kad, nu, aš kažkaip nesijaučiu laimingas. Taip, nes tu nori tiek, o kitas kikena norėti iki vakaro, nes jis jau turi, ką nori. Toliau, antras dalykas. Mes norime ko? Išvengti skausmo grėsmės. Nu, genetiškai. Mes norime išvengti skausmo. Tai padeda mums ar trukdo? Šiam realiam pasauliu, aišku, trukdo. Ir jeigu jūs norite rezultato, jūs turite ieškoti, nu, vat, ne baimių, aš tikrųjų grėsmės. Nu, jeigu rizikuot, pradėti verslą, tai grėsmė, nu, faktas. Taip. Nežinau, pasimti kreditą, leasingą, apsiženyti, gal ne ta žmogus, nu, ne ta moteris, arba vyra, nu, tai yra grėsmė, jo, skausmas gali būti taip, tave ten nemylės, kaip tu nori, kaip mama, pavyzdžiui, arba išduos, arba paliks. Tai yra ir grėsminiai dalykai. Todėl tai yra, turi būti bazinis jūsų giluminis suvokimas, nes dėka šitų dviejų dalykų mes priiminėjom sprendimus. Ir kartais kai, nu, ne tai, kad kartais dažnai žmogus nesupranta šitų dalykų, dėl ko jis gali atsisakyti geresnio darbo, geresnio pareigų, didesnio uždarbio. Nu, būtent dėl šitų vidinių dalykų. Kad mes ieškam visą laiką pamaloninti save, nėra nieko blogo, viskas ok. Toliau. Viskas ok, nieko, nekeliat rankos, viskas aišku. Ne, jeigu ką, iškart čia ir dabar, gerai, nelaukit. Jeigu ką, rašykite, perskaitė signeras ar dar kas nors. Dabar iškart norėčiau, kad jūs užsirašytumėt šitą, tai reikia mini testas. Kaip jūs, ant kiek jūs patenkite savo kūną? Nu, tiesiog klausimas, ne, nesvarbu. Paskui panalizuosit, čia dabar toks greitas. Nu, jūs visi žinot iš tikrųjų iškart. Nereikia galvoti, jūs visi žinot. Nu, čia reikėtų, čia nereikėtų, šitą vietą, tą vietą reikėtų. Viskas, jūs žinot.
O kiek jūs laimingi? Kasdieną, kas per savaitę, kiek jūs laimingi? Toliau, ant kiek jūsų intelektas, mąstymas, suvokimas gyvenimo? Jūs visgi žinot, jau, ant kiek jūs suprantat šį pasaulį? Ne, pasimetė, nežinot, ką daryti. Tai procentaliai, nustatykite. 100% aš turiu aiškiai suvokti. 100% kūnas man yra toks, kuris liuks, nieko nenoriu jam keisti. Jo, laimingas, laimingas, gali būti geriau, bet viskas super, procentais pastato. Nes tai yra ta taškai, kuriuos jūs turėsite kalt. Tai yra kalt, gerinti jūs. Užsiimti to, ko reikia. Kodėl? Nes, žiūrėkite, mesgi šiandien irgi eisime šiek tiek ir praeitį tam, kad supras. Bet dabar visi šie procentai, kas tai yra? Tai yra jūsų pasirinkimas. Nes visi jų veiksmai iki šiandien nulėmė šios procentus šitą testo rezultatus. Visi jūsų pasirinkimai. Nėra jokios utopijos, pasisekė, nepasisekė, jūs jau saugiai. 6 metų vaikas tai. Sakys, nori naujo dviračio, neperka, tėvai blogi, tėvai neklauso manęs. Jie nežino, kaip čia gerai būtų man su dviračiu. Bet jūs saugiai. Todėl užduokit savo klausimą. Taip, reiškia, mąstymas netinkamas. Strategija, veiksmai netinkami. Suprantat, ne? Ok, važiuom toliau. Kitas linksmesnis dalykas. Vaikai gimsta kokie? Aš jau paliečiu tą temą, kad jie gimsta vienodi. Iš esmės. Ir vaikai panašu su ką? Į kompą. Be programų. Be Word'o, Skype'o, WhatsApp'o, be internetinio pajungimo ir taip toliau. Ne? Jie švarūs. Ką daro tėvai? Įdiginėja programas. Kokias programas įdiginėja jums? Aš kaip jūs kalbu. Kokias? Kelių metų senumo. 25. Mano tėvam buvo 21, 22. Bet iš esmės, maždaug kartos senumo programas. Tai yra tos vertybės, tie tikslai, tie svajonės. Tai dar ne viskas. O kas jūsų tėvams įdiegė tas programas? Jų tėvai. Ir jeigu nekeitė tų programų, tai reiškia, programos jau ten 56 senumo. Tai yra, ar jūs dabar rašinėtumėt, savo 95 Windows'us? 95 metų turbūt, ne, 95 buvo turbūt 95 metų. Neįrašinėsi? Tai įsivaizduojat? Ir vat tai yra, todėl žmonės gyvena šūdinai. Kaip jūs galvojate, dėl ko jie gyvena šūdinai? Dėl to, kad programos neveikia. Vertybės, tikslai, sprendimai būdų. Aš apie tai, aišku, daug kalbu ir mokymuose, ne, technologinės aeros, ne, kartų skirtumai. Aš kalbu, čia kaip pas mus toks. Insightų duot, įvada, o visi, kas nori giliau, turi praeiti visus mokymus, kur yra Alliance ekosistema. Bet iš esmės, svizduokite. Tai reiškia, pas jūs, pas mane taip pat įdėktos tokios programos. Patikrinam. Patikrinam senas programas. Pavyzdžiui, jūs atsakinėkite, įjunk mikrofonus, kas eteriai, ir atsakinėkite, aš pradėsiu, o jūs pabaigsit. Keletą. Norėsi daug, gausi? Mažai. Šaunuolį, veikia, matot, žiūrėkit, kiek veikia, jau ne, jau 5 metų mažiausia, ne, veikia programą. Kaip manot, tėvam tai patinka, kai tu nori daug? Ne. Tai su to, kiek reikia daryti visko? Ne, sakys, ne, ne. Ne? Nenori, tai kam. Bet tas mąstymas, kad reikia mažai, mažai gausi, jeigu daug norėsi, tai gerėliam gyvenime ką gausi? Šūdo. Nieko negausi, jeigu taip mąstysi. Toliau, panorėsi ir... Praeis. Praeis, o žiūrėk, veikia programą, ne? Ir praeis, tipo, nori, nieko. Praeis. Pasvajosi ir, ne? Ką tai reiškia realiam gyvenime? Taigi, realiam gyvenime kaip tik, kai tu nori, tu pasieksi. O jeigu tokia programa, tai tu pabandai, nepavyko. Pabandai, ir taip viskas. Realiam gyvenime, draugai, daug nori, daug ir gausi. O norėsi labai, jeigu tau nepraeis.
jeigu tą programą išdėgiai iš savęs, pasieksi. Mesgi pasiekėm, ką norim. A, naujasnė kokia. Ne, pas mus programos. Žinote, jau kokia dabar jau programos naujasnės. Jo? Norėsi, pasieksi. Ne, yra tokių. Toliau dar kita. Daug žinosi. Greit pasensi. Nu, melas, suprantat, tai yra melas absoliutus. Nu, čia yra visiškai nesąmonė. Taigi, daug žinai, tai net ir tas gyvenimas ilgas bus. Žinai, kaip funkcionuoja kūnas, medicina, ne? Nu, net nu, logika, ne? Suprantat? Galima gal kitaip pasižiūrėti, greit pasensi, tai mąstymas tavo, kaip pasakyti, brandesnis bus. Taip, ne, tai ir mąstymas, ir išmintys, ir pasiekimai, ir taip toliau, taip, nu, bet iš esmės, suprantot, nu, ir tai įdėgė, ir mes, nu, tokių dalykų, kurie yra, nu, tiesiog, nu, tai yra, nu, melas. Ir va tokių yra, pavyzdžiui, tūkstantis pas kiekvieną. Ir mes, aišku, nu, darom taip, elgiamės taip, kaip esam kompai arba robotai, kaip užprogramuoti, nu, logiškai. Suprantot? Tai vat pasižymėkite savo, jeigu mėgsta dirbti su savimi, išdiginėti tas programas arba įdiginėti tas naujas. Kaip įdiginėjimas naujos? Realiom istorijom. Patirtis, jinai, nu matot, patirtį tai reikia tada, nu žinot, aš praktikas, tai, nu žinot, sunku, realiai net nesakysiu sunku, o turbūt mes nedarom ko, to, ko netikim. Nu, kažkas sako, aš va ten netikiu ir, ne, nu, aš netikiu tom. Aš manau, kad mes, nu, vis tik tikim. Kada mes kokią momentą patikėjom? Draugas buvo šalia, autoritėtas šalia, biografija, filmas, ne, kažkokia tai, gal svajonė, iš tikrųjų, gal dar kažkoks mąstymas, pokytis, transformacija vidinė ir mes vat, patikėjom. Nes mes nemanau, kad mes darom to, ką netikim. Nu, nerealu būtų, ne? Netikiu, bet bandysiu. Nu, kažkaip. Tai vat, išdiginėti ir įdiginėti naujas, kad aš viską galiu, kad viskas įmanoma, kad viskam yra žinių, nu ką aš ir darau su jumis, jeigu jūs mane žiūrit pastovi, ašgi taip kalbu, ne, o taip kaip senas programas, 25 Windows'ai. Aš nesileisiu dabar kodėl, ar tai buvo gerai tuo metu ir taip toliau, nu, koks skirtumas, mumsgi svarbu dabar šiandien ir į ateitį, šviesesnė. Taigi, toliau, sekantis etapas, svarbu labai identifikuoti save. Identifikuoti tai yra suprasti save. Nu, aš nuo to ir galbūt pradėjau labai labai senai, bet dar nebaigiu ir turbūt nežinau, kada baigsis tai. Jo, tai yra suprasti, kas aš esu. Kas aš esu. Bet be jokios mistikos, koks mano tas talentas, pašaukimas, karma, ar ten kam aš atskridau kaip siela į žemę, ne? Nu, tai labai sudėtinga identifikuoti. Geriau prašiau iš tikrųjų, kokios man tai kompetencijos, kas man lengviausia gaunasi, aš tos visus testus ir jums ten duodu ir žinote. Bet. Aš naujai pasakysiu. Suprantat, daug kas į mane žiūri ir jie nelabai supranta, kad kaip aš galiu va taip gyventi. Va taip. Taip aktyviai, ten daug daryti ir taip toliau. O todėl, kad aš esu genetinis mutantas, aš toks suformuotas. Suprantat, kad tai, kas kitam keltų stres ir jis negalėtų mėgoti, reikėtų gerti antidepresantus, aš toleruoju tai labai lengvai. Man yra tai yra ne problema. Tiesiog. O ten kažkokia, nežinau, viskas, žiūrėkit, dažniausiai daugiau nepavyksta, negu pavyksta šiaip gyvenime, ne, ypač jeigu daug darai. Tai jeigu aš darau 1000 veiksmų, tai man 900 nepavyksta. Kitas žmogus daro 5 veiksmus per mėnesį, nu, jie nepavyksta ten 4. Nu, 4, o man 900. Nu, kaip pavyzdys. Tai pas mano tolerancija, tas laipsnis galbūt, ne, didesnis. Bet ne dėl to, kad aš pasirinkau. Nu, kaip dabar pasikeisti? Žinot, kad pokyčių, kad būt, žinot, yra toks nedėstis net, o toks, nu, nežinau, analizė tokia, kad reikia 10 tūkstančių valandų, kad tapti kažkokius rytį ekspertų. Tai yra, nu, 7 metai. Jeigu 5 valandas kasdieną mokintis, tai 7 metai ir jūs būsite ekspertas tos ryties. Nu, jau tokio lygio, kad jau ten labai, nu, labai jau matomas. Tai... Nu, kas 7 metus save keis, kaip čia dabar, kiek sudėtinga, sportė, okei, bet ir tai nuo vaikystės, muzikoj, ten dar kur, mokslė, ne, kažkur, tai okei, bet tai dažniausiai būna ten, pradžia. Todėl identifikuoti save ir pažiūrėti, koks jūs genetinis mutantas, kam jūs geriausia, o ne bandyti būti kaip kažkas kitas, nes neveiks. Aš, pavyzdžiui, galiu daryti mažų tikimybių. Jo, nu, mažai turinčių tikimybių, čia aš tai bandau kažkaip išversti lietuvių, veiksmus,
verslus veiklas, kurios turi labai mažai tikimybės įvykti. Aš toleruoju tai. Kodėl žmonės kiti negali? Nes sakau, nu negaliu, aš galiu ateiti į darbą, įsidarbinti, gauti atlyginimą. Aš netoleruoju, kad vat nežinomybė. O nežinomybė gali būti 5 metai. Kasdien. Visada. Tai kaip? Ir todėl vat reikia identifikuoti save, suprasti, kas jūs esat. Ir supratę maksimaliai realizuoti kaltai tenai, jo? Tai yra siaurinti savo kompetencijų ribas iki tol, kol netapsite lazeriu. O ne lietus. Visą žemę lyja, aš viską moku, viską galiu ir taip toliau. Tai vat, aš toleruoju problemus. Jeigu jūs netoleruojat problemų, nelipkite problemas, būkite pas mane, aš jūs pridengsiu. Nes aš toleruoju, suprantat, koks dalykas yra, jūs ne, nu ir nereikia. Suprantat, reikia sakyti, aš netoleruoju, man per daug stresų, bet man va čia ką nors, aš darysiu. Norite iki vakaro. Noriu tave pataisyti, tu ne problemas netoleruoji, tu netoleruoji ne veiksmą. Nu, aš daug ką, netoleruoju ir toleruoju, ką kiti negali. Aš kalbu, žinai, nu, aš sutinku, taip. Taip, ir neveiksmą, ir betikslį gyvenimą, ir beprasmį gyvenimą, nu, jo, negaliu. Mane pykina nuo tokių dalykų. Bet dabargi neturi tai būti jums. Nu, ne tai, kad jūs irgi kaip aš, arti labai. Bet suprantat. Todėl čia irgi identifikuoti save, okei, bet ir kitus taip pat turit. Suprantat, kaip įdomi? Kiti kitokie. Ir todėl tai yra svarbu, bet tik po savęs. Nes kai save suvoki, tada pradėsi suprasti ir kitus žmonės. Kitaip, nu, neįmanoma. Kitaip neįmanoma. Ir visi gali būti laimingi, jeigu taip suprastų šitus dalykus, ir jie suprastų. O tai jis toks suformuotas, nežaloja save ir nekenki kitiem. Ir žino, kokio vieto pasaulio, o jų pilno, milijonai, ne, vietų, nu, 8 milijardai dabar žmonių gyvena, nu tie, ko nori yra, nu tiesiog kur nori. Galima susirasti, nežinau, ten, palei tą, kaip jinai vadinasi, tą paralelę, ne, eiti pagal orą, kalnus, aukštis virš jūros lygio, žmonių odos spalva, ten, ne, nu, galima, nu, tokį, žinot, vietą pasaulio, žinot, susidojas žemėlapis ir ten, nugi, čia geltonuoja žmonės linkinės, čia balti. Čia dar kur, čia šiltesnis klimatas, čia sniego daugiau, jie Skandinavija. Jeigu galima tokią vietą surasti, vietą, ja, veiklą. Kosmosas, viskas jūsų rankos. Jeigu teisingai mąstysit. Suprantat, ne? Ir aš perinu prie kito dalyko svarbos. Ką reikia keisti savyje, ką reikia keisti? Kur viso ko pradžia? Mąstymas, pasaulėžiūra, psichologija, jau sakykime, ne? Bet Viskas kita yra tik pasiekmė. Jūsų mąstymo ir jūsų pasaulėžiūros. Viskas. Mes elgiamės iš to mąstymo. Nesuvokdami kartais. Nu, dažnai būna, kad kodėl tu tai padarei. Nežinau, sako, ne? Nes į save nesigilino. Nu, vaikai dažnai būna. Jie nemoka dar tokios savi analizės daryti. Ir sako, kodėl tu padarei. Ką aš žinau? Iš savo, vat. Toliau reikia keisti mąstymą. Kas, tu žinote, sunkiausia. Sunkiausia. Bet pakeitė mąstymą, pasikeitė, jums nereikės pastangų. Vat kas yra kaifas. Vat jums motyvacija. Mane tai motyvuoja. Reiškia, aš galiu pasikeisti tokiu mąstymą, tokiu tapti, ne žmogumi, taip mąstyti, mano tokia pasaulėžiūra, ne? Kad man nereikės pastangų. O tai yra faina, tai mane tai motyvuoja. Todėl, jeigu norit kažką pasiekti, pradžiai reikia jo pakeisti mąstymą. Kaip keis mąstymą? Bendrausiu žmonėmis, kurie turi mąstymą, kuris jums manote, jo, visur yra rizika, jo, bet manote, kad jeigu jūs taip persusinksit to mąstymu, jūs pasieksite savo tikslų. Pavyzdžiui, žiūrėti, jo, kaip masto tie žmonės, kurie moka kažką, kompetencijos turi, yra pasiekę, nežinau, kokie pas jūs dar kriterijai, koks mąstymas, kodėl jie taip daro, kodėl jie taip pasiekė. Ir jūs po truputuko perlošit savo mąstymą į kitokį. Į kitokį. Mystika, nu iš tikrųjų mystika. Pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdį pasakysiu. Nu pavyzdžiui, visi ten dideli žmonės, kurie sukūrė didelės korporacijas. Ne? Jeigu darytų dėl tai pinigų, tai yra neįmanoma pasiekti. Tai yra neįmanoma. Ir aišku, kartais kitiems, kas nesupranta šito mąstymo, jie man atrodo, ai, čia meluoja. Nu taip, marketingo aišku yra, vaikščioja ten su maiku, tie važinėja ten su mašina, ten už 10 tūkstančių ten, koks kuklus. Čia marketingas.
Nes žmonės nekenčia sėkmingų ir turtingų žmonių. Nu, jūs žinote, nu, visuomenė, jinai nemėgsta. Jo, nes jinai neturi mąstymo ir jinai bando išskaičiuot, kaip aš galiu nusipirkti, nežinau, jachtą už milijardą, nu, laivą, kai aš uždirbu tūkstantį. Tai reiškia, jis pavogė. Nu, jie neturi mąstymo. Ir tokiai nekenčia kitų. Nes jie mano, kad jie blogi. Nu, apgavo, išnaudoja žmonės ir toliau. Ne, jeigu kalbame apie pinigus, apie... O iš tikrųjų, galima pasiekti daug tai tai, ką tu kaifuoji nuo to, ką darai. Viskas. Nėra kito varianto. Tarp kitko, čia yra naujas mąstymas. Suprant, kad čia yra naujas mąstymas. Mūsų dėdukam tai taip neveiktų. Kas kaifuoja nuo ko valgyti, nėra mirsim badu. Mes jau ne tam pasaulyje gyvenam. Ir turiu jų programos, jeigu dar tėvai priėmė tas programas ir dar jums įdėjant, tai jums šakės. Galvo, tai kaip? Kaip programos? Reikia dirbti. Ne? Reikia baigti mokslus. Taigi čia senos programos. Supranta, tos senos, jos neveiksmingos. Tada taip, gavai 120 rublių atlyginimą, po to tavo būtą išskyrė. Jeigu ten vaikai gimė, didesnį būtą davė valstybė. Po to sodo sklypą ten tos 6 arus. Nu tai tai buvo. Bet dabar taip nėra, niekas nieko nedos, kad jūs būsite sąžiningi darbe. Ką jums dos? Senos neveikia. Ok? Pažiūrėjom toliau. Toliau. Labai dar yra didelė problema. Čia vėl tenka leistis į praeitį, bet jinai dar yra ir dabarty. Kodėl tiek mažai sėkmingų, turtingų žmonių? Be pasiteisinimo, ne? Nes mūsų kultūros ypatumai leidžia, toleruoja, kai tu esi niekas. Kai tu nieko nepasiekė. Tu nesi blogas. Normaliai. Su ko nebūna. Ne piniguose laimė, programėlė, verslininkai vagys, politikai melagiai, a tu nieko geras žmogus. Tai yra, toleruoja visuomenė jūsų nesėkmę. Ir net, kadangi dauguma neturtingi, nesėkmingi, netgi jie ir nedaugiau jūs myli. O pavyzdžiui, kažkokia tai kapitalistinė šaliai, Didžioji Britanija, ne, JAV, nu, tu kurios pažangesnės kapitalizme, ne, sakykime, tai josgi sako, kilk, bandyk vėl, daryk, nepasidok, a ne, pas musgi taip nesako, sako, nu va, ašgi to sakiau, kad to nepavyks. Kur tu ten įsivėliai? Geriau būtum nedaręs, ne? Ir todėl mūsų visuomenė, ne, ir tauta, čia ne tik lietuvių, ne, o ta posavietinė visa, labai lojalus pralaimėjimam. Jei jūs, tarp kitko, jūs daugiau gailės, jeigu jums nepasiseks ir mylės, negu pasiseks. Daugiau. Tai yra didžiulis pavojus, jeigu jūs norite pasiekti kažką gyvenime. Didžiulis pavojus. Mesgi kalbam, kas nori daugiau. Jeigu ne, tai viskas ok. Būkit savi. Neįsišokit. Neįsišokit. Gyvenkit svarbiausia, ne, kaip ten sako, ne geriau už kitus. Ne, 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 čia jau blogai. Jo, čia yra programa tokia. O ne blogiau negu kiti. Suprantat? Ne geriau negu kiti, o ne blogiau. Ir čia tai koks skirtumas didžiulis. Jeigu geriau negu kiti, tai viskas, nuolatinis progresas. Ne, nesu geriau negu kiti, o ne, kaip būt numeris vienas, ne? O ne blogiau, tai pasižiūrė aplink. Normaliai. Taigi, važiuojam toliau. Nu, vis tiek turim paliesti tą vyriškumą ir mesgi pas mus tokia šiek tiek tema, aišku, čia daugiau gal kito lektoriaus, mano daugiau, jo, tokia. Tai kas yra, noriu tokį duoti irgi vieną instrumentą, nes dažnai klysta. Ir aš irgi taip galbūt maniau kažkada, nors gal, negal nemaniau. Apie moteris daugiau taip kalbėjau, tai reiškia, nu, apie vyrus ne. Tai suprantat, kad, nu, žiūrėkite, kad ką tapti savimi, nu, identifikuoti save, tai aišku, reikia protestuoti, pamatyti, ne, ten, ir taip toliau. Mes kalbam dabar, kaip būti vyrui daugiau vyriškų, ne, moteriai daugiau moteriškai. Ką daro dažniausiai? Nu, ieško būdų. Lemba, aš neklausiau lektorius prieš tai, bet tikiuosi, čia nesipjauna. Nu, neklausiau tikrai. Tai, ką daro žmonės? Nu, ieško, kaip tapti daugiau vyriškesnių. O moteris kaip moteriškesnis. Pavyzdžiui, aš manau, ne, tai aišku, veikia, bet pradžiai reikia atsisakyti savyje to, kas ne tavo. Tai va, jeigu nori būti vyriškas, tai pirmiausia atsisakyk moteriškų dalykų. Nu, ką darai, ką neturi daryti kaip vyras. Ir moterį taip pat.
O po to tu gal, galbūt jau gali ugdyti save, ne? Ten, nežinau, moteris suknelį užsidėti ir taip toliau, ne? Kas nežinau, per kur čia tas suknelė, nežinau, bet nesvarbu. Tai ir kaip ir tas pats boksas, ne? Nebūtinai tu ten nuėjęs į boksą, tu tapsi ten vyru. Man labai stiprus instrumentas, bet kokiam žmogui, vat aš nenoriu pasakyti tik tai vyrui, čia yra bet kokiam žmogui, nes mes kalbam apie žmogų kaip tokį bendrinį. Jeigu nori taukti kaip asmenybę, prisimkit vis daugiau atsakomybės. Nereikės save motivuoti, nereikės vers keltis ryte, nereikės ieškoti, nežinau, ten kažkokių jėgų, nu jeigu atsakingas, nežinau, ten 100 žmonių pavyzdžiui. Nu, ką čia kalbėti? Tai yra daugiau atsakomybės. Aišku, tai yra daugiau vyriška, ne, nu, tarkim, ten, daugiau, sakykime, bet jokio, čia nu, nėra skirtumo. Aš nemanau, kad čia lyčių skirtumas. Sakau, kai dabar jau naujausiai yra tyrimai, kad moteris, kaip vadovės, aukščiausio lygio CEO, jos geresnės negu vyrai. Nes empatija, nes lankstumas psichinis, energetiškai stiprios, jos geresnės. Tos įmonės didesnį rezultatus padaro, tai yra, nu, pasiekė. Ir žmonės viduje laimingesni. Nu va, prašau. Bet esminis dalykas, nu, jeigu norit kaip aukti kaip asmenybė, prisimkit vis daugiau atsakomybės. Nu, kiek įvaizdu, ne, jeigu atsakot už nieką. Galit atsikelt, galit neatsikelt, galit padaryt, galit nepadaryt. O kaip už jūsų nugaros atsakomybė? Pavyzdžiui, kai vyro, ne, šeima, ten tėvai kokie, verslai, investuotojai, dar kažkas. Nu, jau ten nereikia motivacijos. Tai yra toks savaiminis instrumentas, kuris privers judėti. Nereik galvoti apie tai. Kaip čia privers save atsikelt šeštą ryto? Tai kad negali kitai. Pagaunant idėją. Antras dalykas. Nu, ne tai, kad antras sekantis. Mokinkitės, nenoriu sakyti visą gyvenimą, ne, bet mokinkitės realybės suvokimą. Nes aš pastebiu, kad žmonės, jo, kaip, ypač kaip tokias net nesavystaba, svetimstaba turbūt, svetimus kaip stebi, kiekvienas susikūrė savo scenarijų galvoj, savo filmo gyvenimo. Ir va, žmonės gali 5 ir jie apie tą patį dalyką skirtingus nuomonės. Ne, vienas kalba vieną, bet galvoja, kitas galvoja kitą, supranta trečią, va tokią košę. Tai yra, jie nesupranta realybės. Tai va reikia mokintis ją suvokti, nekurt savo scenarijų galvoj. Nes mes prisikūrėm. Kas pas mus nusivylimas? Tai yra lūkesčių, ne? Neįgyvendinimas. Bet labai primityvu. Ką daryti su to? Neturėti lūkesčių? O kaip neturėti? Kaip daryti, jeigu tu? Kas yra lūkesčiai? Tai yra, aš tikiu, kad man pavyks. O kas yra lūkestis? Tai kaip nedaryti? Ne, aš niekom netikiu, tu nieko nedarysi. Tai yra lūkestis, tai yra, nu, prielaida, svajonė gali būti. Tai yra lūkestis, kad aš galvoju, kad man pasiseks, man pavyks, aš sugebėsiu. Neturėk lūkesčių, tai ką turėti tada? Nu, ką turėti? Pagalvot idėją, ne, kaip o tokių frazių primėto, ir, o paaiškinti negali. O to kas o, prigalvoja tokių, pasadinti ant kėdės. Ir užduočiau klausimas, ir nežinau to, kad sakyti giliai. O giliai yra taip, kad nu, lūkesčiai, vien lūkesčiai, arba po lūkesčių, po to neįgyvendintų jūsų ten svajonių, tikslų, veiksmų, neįgyvendintų, kad jūs nusivėlėt, tada galima analizuoti, po to analizuoti, kad, o kodėl aš nusivėlėt, kodėl? O todėl, kad neįvyko, kaip aš noriu. O kodėl būtinai turėjo būti? Nu, nebūtinai, ne viskas ir paleidžia situaciją. Todėl mokytis realybės suvokimo. Tai yra matyti realų pasaulį. Neįsivaizduojama, neatsisakyti svajonių, neatsisakyti tikslų, neatsisakyti norų. Bet tiesiog stengtis suprasti jį realiai. Koks jis yra iš tikrųjų. Tada, nu, žinot, atsiveria visiškai kiti lygiai. A viskas kita, tai yra ten, nu, tiesiog, prisifantazuoju. Nu, gerai, duosiu tokio kaip kriterijų, kad gal palygintume. Ką reiškia nerealybės suvokimas? Dažniausiai mes turim nuomonę apie supantį pasaulį iš patirties. Tai yra, nu, jeigu žmogus ten sušlipsiu, sugražia šukosina ir gražia šypsina, kažkur vaikystė mums davė saldainį. Pas mūsų asociacija, kad tai yra geras žmogus. Nu, žiūrėkite, aš duosiu asociaciją jums. Kaip atrodo banditas, nu, nusikaltėlis? Kokia asociacija? Nu, tai plikas, su auksinė grandinė, tokia vadinė, toks kažkoks, jo, didelis. Nu, kažkoks toks, su mersu, jodu, ką nors. Nu, o banditas, kaip politikas. Toks šypsosi su kostiumuku, ne? Kaip verslininkas, toks su pilvu koks nors, ne, ten. Kaip koks nors milijonierius. Vėl asociacija. Kaip naujas rūsas, tai būdo, jo, tai toks, nu, tai yra asociacijos, niekaip nesusijusios su realybė. Jos greuna jūsų gyvenimus.
Kiekvienas akimirką, jeigu jūs nešiojate va tokius dalykus, įsivaizdavimą, kaip turėtų būti, jūs greuna savo gyvenimą. Visada, nuolat. Juk kaip jūs įsivaizduojat, ką ten. Taip, dabar įsijunk mano tą nerealos pasaulio suvokimas. Jis yra jumise ir visą laiką veikia. Tiesiog 24, minus 8 valandų. 16 valandų veikia. Nuolatos. Suprantate, koks čia rimtas dalykas, ką aš pasakau, tai yra nuolatos jumise sėdi ir viską, jūs ten teliką žiūri, ten kalba, viską, vat veikia. Tai jūs negalite išjungti ir įjungti, jūs galite pakeisti. Suprantate, kokia svarbi tema? Šis, vat, aš ką pasakau. Kosmosas, vat jūs viską tą, vat, pakeiskit, susitiksim Olimpę. Kas nors graikų mitologiją skaitė. Kažkur, ne, aukštai. Todėl to reikia mokintis. Kaip? Ieškokit būdų. Įvairių yra, kad keletą duodų. Ok? Sekantis. Dabar šiuo laiku ir į ateitį, tai čia tiesiog aš nežinau, aš tarp kitko, aš vat nežinau, kaip greičiau dar ir geriau tą išmokti. Dabar patys svarbiausia, ką turi žmogus mokėti, tai yra adaptavimosi įgūdžiai. Greitis vat tas adaptavimas. Bet suprantat, kad yra ne kaip adaptuo, apie ko, o mokėti. Jo, tai yra mokintis nuolatos, kuo greičiau adaptuotis. Prie pokyčių, prie naujovių, ne? Prie besikeičiančio pasaulio. Tai yra įgūdis adaptuotis. Kartais aš žinau, kad žmonės maišo. Tai vat aš adaptuosis ten. Bet ne. Įgūdis. Žiūrėkit, galima išmokti vairuoti automobilio, galima išmokti davažiuoti iki kažkur. Ką jūs norėsit pasirinkti? Išmokti vairuoti, kad važiuot kur nori, ar davažiuoti. Davažiuoti, po 5 metrų į dešinę, po 15 į kairę ir po to spausti vidurinį tą pedalą. Jeigu ne automatinė pavarų dydžiai. O ir davažiavau, bet daugiau nieko nemok. Tai vat adaptuotis prie kažko nereikia mokintis. Reikia mokintis adaptuotis, tiesiog. Ir čia vat, čia įgūdis, čia. Ir todėl visi ten tie, aš sakau, matot, irgi kalbėjom su kočio su Ala, ne, mes, kas mokymų sistemą pasikeis. Tai, vat ir pasikeis tai, kad nebus jokių 5 metų mokymų. Čia absurdas. Absurdas. Bus, vat, ateina kažkokia tema nauja, vat kažkas atsiranda ir iškart mokymai. Vat atsiranda ir mokymai. Suprantat? Vat atsiranda kokie automatiškai pilotuojami automobiliai ir jau mokymai, ne? Ir nežinau, kaip jūs remontuoti ar kažkas. Atsiranda kažkoks TikTokas, ne? O, tai kaip ten užsidirbti? Kaip pavyzdys, ne? O ne, dabar sudokit, dabar atsirado TikTokas ir mes tai 5 metai, VU, informacinės technologijos, kaip programuoti, kaip filmuoti, absurdas, čia idiotizmas absoliutus. Tai va čia ir yra tas sugebėjimas adaptuotis prie pokyčių, naujovių ir būtent ugdyti šitos įgūdžius. Tas švietimo sistema ar dar kažkas ten irgi bando adaptuotis. Tai jis bando adaptuotis prie tų naujovių, ką daryti. Tai čia viskas ok, bet jūsgi turite žinoti. Jūs turite tą suprasti. Tada jūs iš karto suprantat, kad nėra jokio čia greit vyksta, kažkas pagreitėjo. Tiesiog nemokam adaptuotis greit, nemokam prisiderinti, nesuprantam. Tai va, važiuojam toliau. Taip pat svarbi labai, jau pakankamai gal senai, ir gal ne visada turėjo prasme, tai yra būti proreaktyviu, o ne reaktyviu. Tai čia yra tokia esmė, kad jūs patys pasirenkat judėti. Arba jūs judina. Čia tas kaip tas anekdotas. Jo, vieni žmonės reikia, kur ridenasi pasaulis, ne, o kiti ridena tą pasaulį. Pasakysiu, iš kur čia kyla ir nereikia vėlgi leistis kažką, bet tenka pavyzdžiais kalbėti. Mokykla mus verti daryti. Tai yra būti proaktyviais. Tai yra, mes nenorim, o reikia. Ir mus verti. Ir nuo to laiko atkreipkite į save dėmesį ir bijokite save vedrį, jeigu dabar tai jums tinka. Jūs darote tik tada, kada jums sako arba verčia. O jeigu niekas nesako, ką daryti, kas tada būna? Kas būna, draugai? Aš atsakysiu jūs, kad patupit laiką, nes čia liko 20 minučių. Jeigu jūs nedarote, kas sako, ką jūs tada darote? Ką norit? Geras, ne? Suprantat, kaip yra. Bet žiūrėkit, gerai, neverčiai, tada ką nori. Tai aišku, čia vėl tada padaryk iš darbo hobį, biznį, čia vėl tas tokios, ne, visos, kur tie, kurie nepadarė nieko iš to, pasako tas istorijas. Nesvarbu. Bet pagaunat idėją. Tai yra proreaktyvus žmogus, tai sėdi ir laukia, ką man pasakys, tai ką aš nežinau, ką daryti ir taip toliau.
Tai yra irgi programa, tai yra įgūdis, kurį reikia pakeisti į aš sprendžiu, ką daryti. Suprant, aš sprendžiu. Ir tada, nu, jūs keičiatės, ir tada jūs laimingesni, daugiau energijos, ir jūs, nu, visai einate prie to gyvenimo, kuris vis daugiau jums patinka. Nes jeigu jūs vers daryti, suprantat, jūs tada vykdot, nu, kaip vėl tą frazę, ne, jeigu neturi svajonės, tai tada ve pasamdys į darbą tas, kad tu gyvenintum jos svajonę, nu, kažkokia tokia nesąmonė. Bet iš esmės tai, nu, niekasgi nesirūpins jumis, nu, ne, suprantat. Todėl tai yra labai svarbu šitą suprasti. Ir čia nėra, matot, vėl kaltų dabar. O, tai mane čia visą laiką sakė, tai aš, žinot, man jau daug metų, čia nesvarbu, čia pasiteisinimai. Yra faktas. Jūs pažiūrite, kiek iš laisvo laiko arba veiksmų, arba uždarbio, arba dar kažko, kiek aš pats darau ir kiek aš privalau, tai yra, nu, man sako. Ir jeigu nesakys, aš nedarysiu. Ir jūs matuojate, an kiek jūs proreaktyvus, kiek reaktyvus, ar kiek patys, ant kiek jūs rydena. Taigi, dar irgi labai svarbus dalykas, šitą galite, nežinau. Suprantate, šiame konkurencingam pasaulyje, kuris greit keičiasi, atsiranda daug naujų technologijų ir taip toliau, ir kur, ačiū Dievo, lieka vis mažiau to švogerizmo, nu, žinokai, švogeris, pablatų, ne, visokie pribojimai, jūs galite gyventi bet kokioje pasaulio šalyje, ne, išmok kalbėti bet kokią kalbą. Nu, tiesiog nėra ribų, taip pat ir kitiem nėra ribų. Ir todėl atitinkamai, nu, mes kaip ir konkuruojam su kitais, bet neblogai prasme, o ta prasme, kad ne mes tokie, kad dabar sugalvojam, nu, gerai, aš būsiu atkaklus, a visi liko kažkur tenai. Jei neliko, ir irgi taip pat. Ir dabar kas šiam kontekste, va dabar, kaip aš sakiau, reaktyvus, proreaktyvus, ne, kas svarbiausia, kokia savybė, kuri pramuš viską. Atkaklumas. Tai yra atkaklumas. Suprantat? Kaip Trumpas. Visi juokiasi, vadina idiotų, tyčiasi, tai jis įdegęs, tai jis šukosina, tai ką. Bet jis Amerikos prezidentas. Nu, suprantat, man atvykinga, ne, o trolinti. Kas tu, kuris juokiasi? Kas? Taksistas? Nu, atsiprašom, ne, ar kas? O jis vat, Amerikos idiotas visą. Kvailys. Bet Amerikos prezidentas. Atkaklumas. Tai va čia ta savybė, kuri, nu, įsprendžia viską. Bet aišku, be žinių, be, nu, atkakliai galima, nežinau, ten, kas griovi, bet tai nepadės. Gerai, važiuojam toliau. Toliau prieinu irgi prie tokios, nu, įdomios išvados, kad iš esmės gyvenime yra tik santykiai. Nu, yra svarbiausia. Bet santykiai ne tam kontekste, kad šeima, o tiesiog yra, nu, keletą tokių svarbiausių faktorių. Tai yra santykis vėlgi su savimi, su savo kūnu, su savo siela. Toliau, ką santykis, nu, aišku, artimiai, tavo šeima. Ir santykis su visais žmonėmis. Nes, kodėl? To, kad vėlgi, žiūrėkit, šiame pasaulyje žmogus vienas yra nulis. Nulis. Vienas. Anksčiau, nu ką, aš būčiau ten toks. Vyras, žmona, penki vaikai, kaimo, troba, nu ir aš einu ten, jo, riu, ten sodinu, ir ok, ką, aš vienas. Nu, ok, bet dabar tai ne. Jeigu nori gyventi kažkiek geriau, ne kaime, tu negali nieko, tu turi turėti komandą, draugų, kolegų, ne, partnerių. Tai yra, tu negali. O tai čia svarbu, kad tai yra santykiai. Pradėti santykiai, kaip kurti ir formuoti. Nuo savęs. Jo, kūnas, siela, jo, ko nenori, jo, taip toliau, kompetencijos, toliau, aišku, artimieji. Nu, žinot, yra toks testas, ne, kur aš, šeima, giminės, jo, kolegos, draugai, ten ir taip toliau. Tai vat labai svarbu. Tuo, kad sakau, šiame šiuolaikiškam pasauliu vienas žmogus yra nulis. Nulis, tai kontekstas ne tame, kad turi būti kažkokia grupuotė. Kontekstas tame, kad tu turi mokėti komunikuoti, santykius kurti. Jo, turi mokėti tiesiog vat, bendrarbiauti. Nebūtinai, kartais į tave įdarbina. Nu, manegi dabar darbinot jūs čia kalbėti. Aš pasiduodu įdarbinimui, ne? Kai kada aš kažką įdarbinu iš jūsų, ne? Čia yra mokėjimas, o ne, kad aš vienas pats savo. Ir man va prašyto, aš matau, kad daugelis nesupranta to. Ir čia nesusiję su to, kaip, va, to verslumu, kur žino, amatininkas, verslininkas, yra, ne, įvairius specialistas, tai nesusiję. Ir man yra tokia irgi supratau, kaip nesupranta žmonės. A, žinot jo, kad išėjo nauja versija
Man visai patinka, žinau, kad blemba, profai daro. Mes kaip patys darėm, tai taip, čia taip. Labai patiko. Pirma, tai taip, nu, bet nu, patiko. Aišku, irgi neskaičiau, bet kada nors gal perskaitysiu. Tai vat. Ir aš žiūrėjau YouTube ir kažkas parašė, sako, kodėl tu tą knygą spausdinai per Alma Litera. Tai yra, nu, spausti, yra tokia viena iš seniausių Lietuvoje, ne? Nes jie ten numeta tau centus, o reikėjo kaip daryti, kaip mūsų irgi pažįstamas bendras, pačiam. Ir aš galvoju rimtai, o kodėl? A todėl, aš paskui ir atrašiau, a todėl, kad aš turiu įdomesnių veiklų, aš turiu išaukti iš to. Ir aš mėgstu, kada uždirba kiti. Man patinka. Ir todėl tai galima pasiekti daug. O jeigu tu viską pats sau, vienas, esi nulis šiame pasaulyje. O kai su tavim kartu uždirba kiti jį, ne, tu mokysi jais komunikuoti. Nu, tai atiduok, kiti uždirbs, tu būsi reikalingas, jie tau padės, tu jiem padėsi. Tai yra, va toks pasaulis, jis tapo. Tai yra, wow, tai yra fainai, kad aš jau kažkur, tai reiškia, pasamoningai programą perrašyta man ir aš dalinuosi. Ir aliansiumas taip pat, ne? Taigi irgi jūs visi galite ir uždirbat. Tai yra kaifas, tai yra faina, tai yra šilaikiškas pasaulis. Todėl nebijokite, kad ten, nežinau, kažkas atims, konkuruos ar ką. Nes čia yra, nu, viskas jūs tada grįžtate į praeitį. O jūs turite mokėti komunikuoti, tik tada jūs pasieksite daug. Ok? Nepamirškite šitą. Taip. Toliau. Irgi taip pat, irgi manau, kad svarbu ir laikas jau paleisti tokį dalyką. Jūs girdėjote taip, kad nu, visi bando kompensuoti, kaip ten sako, savo kompleksus. Bet kalba tai negatyviam kontekstui. O aš, pavyzdžiui, matau tai dabar. Anksčiau irgi taip maniau. Nu, anksčiau iš vis nesupratau, kodėl aš darau tą, ką darau. Ką reiškia kompensuoja ten savo kompleksus? Nu, tarkim, nu, buvo didelis trūkumas pinigų, ne, pavyzdžiui, ten vaikystė ar kažkur. Nu, ir aišku, labai jį nori sėkiai tam, kad kompensuot. Kažkas, nežinau, buvo nepopuliarus, tai dabar nori būti populiarus. Kažkas, nežinau, turėjo baimę ten kažko, nežinau, scenos, lyp ant scenos. Kažkas, nežinau, ten buvo nepopuliarus tarp merginų, nu, jis ten, žinai, jo, ten dodasi kaip pavyzdys. Ir aišku, vėlgi, ne, negatyvių pavyzdžių, pozityvių. Aš, aišku, žiūriu pozityvius. Kodėl? Nekenk savo, nu, tarkim, nežalok save ar nekenk kitam. Jeigu tą darai, a kodėl blogai visą tai? Nu, pavyzdžiui, visada ten svajoji vaikysi turėti mašę. Nu, tai gerai, nusipirk Ferrari, Bugatti, nu, ko skirtumas? Kaip tu nusipirksi? Jeigu tu nežalosi savęs, nekenksi kitiem, tugi sukursi kažką vau. Kokia problema? Norėti pinigų, kelionių, būti laisvų ar dar kažkas. Tai nėra problema, bet mūsų vėl įdiginėja, nu, įdėktusios programos, kad tu kažkoks, vat. Ir aš iš tikrųjų, tarp kitko, labai pykstu ant visų žmonių, tie, kurie kažką pasiekė, ir jie savo poelgius, nu, kadangi prie jo prisiklauso, tampa autoritetai, jie savo gyvenimą, savo tos kompleksus, įtikinėja kitus, ypač jaunus, kad tai teisingai gyventi. Nu, tarkim, yra tokių, kurie sako, aš su Ferrari, o jūs kiti nevykėliai. Ir kiti klauso, jis sako, va, reikia su Ferrari važinyti. Bet jeigu tu neturi tokio pačio kompleksą, jeigu tu neturi tos pačios, va, jo, kompensacijos, to nereikia. Tu nepasieksi nei Ferrari, nei būsi laimingas. Kiti sako, kaip tik, va, pas mane 10 milijardų, o aš paprastas, su dviratuku, man nieko nereikia. Ir kiti sako, va, matai, reikia tokių būti. O jeigu tu, va, turi tą kompensaciją, tau reikia Ferrari. Ir, va, dėl šito man labai nepatinka. Aišku, tie žmonės nebūtinai, jūs nepamirškite, kad nebūtinai, jeigu turtingas režimus, jis protingas. Ne, kodėl, negalvokit, kad taip yra. Taip, turi jėgos, turi kažkokios patirties, turi kažkokio, tai ne, savybių, kad ten kažkur tai patektų. Faktas, bet nebūtinai žino, dėl ko tai vyko. Jis irgi kompensavo tarp kitko savo kažkokį. Ir jūs suprantat, kad yra būtent pasikompensacija. Yra, jeigu jūs važinėsiu dvartukų turėdamas 10 milijardų, visgi kažką kompensuoja. Ir atviršiai paskyta. Todėl nepasiduokite tokiem dalykam, o mąstykite. Ir aš jums nepasakysiu, kokiu reikia būti. Ašgi niekada nesakau, sakau, kaip reikia mąstyti. Ieškokit savo ir nebijokite kompensuoti to, ko reikia. Norisi labai ten tėvam namą padavanoti. Gerai, varykit ir padavanokit, o neklausykit, ne, ten dar. Arba nu nesinori, norisi, nežinau, išvažiuoti į Australiją gyventi, gaudyti gyvatės, nežinau, ten prierijose. Nu įvažiuokit. O jums sakys, ne, tu čia tavo tėviškė. Todėl nebijokite tų visų kompensacijų. Bet sakau, nežaluojant savęs, nekenkint kitiem.
Ok. Taigi, nu va, kaip tik, gerai, iš prie paskutinių tokių, čia tokių lengvų porą. Nu, laikas matot, bet nu, čia toks kaip įvadas. Atsiminkit tokį dalyką, kad mes, nu, pasaulis praranda labai daug talentų, labai daug gerbių žmonių, labai daug netenka pasaulis turtingų žmonių, realizuotų žmonių, tų, kurie padarytų šį pasaulį dar gražesniu. Visus jūs. Nu, visi jūs tokie. Visi jūs tokie. Mes labai daug netenkam. Labai daug netenkam, kada žmonėms būna 60 metų ir sako, nu ką, viskas, jau man praktiškai ten darželį, jo, pomidorus pauginsiu ir praktiškai jau viskas, link kapinių. Prarandam, gera didžiulė patirtis, ne, ramybė, ne, to kompensacijos visus jau uždarytos, ne, kai šią metų tu gali kaip tik pasidalinti kažką padaryti. Bet pradėti reikia vis tiek nuo vaikystės. Vaikai visi gimsta talentingi. Bet pakeliui augdami jie praranda visą tai. Ir jūsų užduotys tą atkurti. Ir dėka žinių, mokytojų, jo, gūrų, knygų, biografijų, jūs tą turite atstatyti. Atstatyti. Nes pasaulio tikrai trūksta adekvačių, samoningų, talentingų, turtingų, laimingų žmonių. Trūksta. Jūs matot, kaip įvaizdžiai, kad trūksta. Matot, kai aplinkų pasižiūrėt? Matot? Matot. Ir ką, traumuoti tie žmonės, kurie nelaimingi, nieko nepasiekia, pasimetė, nežino, kaip vien. Netraumuoti jie normalų žmonės, tiesiog nėra žinių, aplinka įtakoja, kažkur pasimetė pakeliui. Tai vat visiems linkiu atrasti visą tai, susigražinti, prisiminti, atstatyti ir naudoti visą tai, ką pasakiau šiandien, kad kitais metais, koks spalio 25, susitiktam ir sakytum, pff, o kažkas galbūt ir prisijungs prie manęs, mano irgi viena iš svajonių tokių. Aš labai noriu, kad būtų daug labai žmonių užsidirbtų. Aš tą savo nes, aišku, gyvendinu, bet jis buvo tokios, kad ateidavo pas mane pasimokindavo ir pagerindavo savo santykius, pagerindavo savo biznį arba pinigus. O man norėtųsi, kad kartu mes dirbtume iš vien. Kartu. Ir mane tai motyvuoja sukur kažkokią tai sistemą, kurią mes uždirbam, nu, valenciumas jau tokią sistemą, kuris keičiatės, masto taip pat kaip aš, ne, nu, kažkam pavyksta, kažkam ne, vienam reikia daugiau laiko, kitam mažiau, bet jau tai yra. Ir toliau tai kurti, plėsti, mane tai motyvuoja, man tai smagu. Tikiuosi ir jums kažkada tai taps. Iš manęs tiek. Aš kaip taip intensyviai viską susakiau. Jeigu turi klausimų, aš tai čia galiu, bet Ala, pavadavau kainerai. Dabar tiesiogiai, o išklausančių, tai dar nėra klausimų dar. Reikia suvokti naują informaciją. Nu taip, čia aš taip indirtingai viską papasakau, ar kaip čia pasakyti. Tai gerai, draugai, tada ačiū, naudokitės, rimti dalykai, nelengvi dalykai, tam reikia metų. Metų kitų reikia, kaip žinote, ne 10 tūkstančių valandų, kad pasikeisti kitą žmogų, bet tai to verta. Todėl strateginis mąstymas yra toksai. Turit konkrečius veiksmus atlikti, pasikeis jūsų mąstymas ir tada viskas kita pasikeis. Ok? Gerai, viskas. Ačiū, tada gražaus sekmadienio dar ir linksmai patūsinti. Aš atsisveikinu. Ačiū labai, Evgenijau. Buvo stipru. Ačiū.